Jaučiuosi nuo trijų iki vieno. Ir eisim ieškoti Ievos pasąmonės. Pažiūrėsim, kokį svarbų įvykį jos pasąmonė mus atves. Trys, du, vienas. Tik susijungiu su Ieva, bet taip tokiu storu balsu, kaip už žiaumoja, sakykime, kaip ir mama išlinda, bet nedemona, žinai, tas. Gal tas džekas, žinai, bedantis. Kontrolioris, aha, kontrolioris, aš ką čia tariau sakytą, ne, tas. Užmaloja. Šakas. Ko čia lendam, ko čia ieškom. Nu, bet čia kitos giminės džekas, ne? Taip. Tai jis visiškai yra užvaldęs Ievos mamą, Alina? Ne tik Ievos mamą, bet ir Ievą papadu, ne, pakešęs. Tai tas demonas ir Ievą laiko papadu, supratau. Nu, tai Elniukas, susitvarkam su to džeku, gerai, metam smūgius, ten duodė jam ir viskas, taigi į juodą skylę, nežinikis per visus sluoksnius ir vienu žodžiu paleidžiu mergaitę ir greitai. Sirbelė. Kontrolieris, gi mat, atsirado, ne? O dabar aš noriu sužinoti, kada būtent tas kontrolieris džekas prisikniso prie Ievos. Čia nuo gimimo ar kaip? Ar? Taip. Nuo pat gimimo? Nu, pas mamą tas jau senai draugės. Supratau. Gerai, toliau tada einam. Ką dabar visą šeimą ateina, atsisėda, uždengiam jos, draugas ateina, uždengiam jos pas. Kolba įdedam džeko, jeigu reikia tenai. Kontrolieris, matai. Gerai, žiūrim dabar, kasgi, ką mum Jeva parodys. Kaip jinai atrodo eterinė erdvė, kaip jinai atrodo, kokia jos forma, kokias energijos. Koks tankis. Eterinis laukas, sakykime, tos kaip ir pilkas atrodo. Ne? Ok. Ta visa aura, žinai, tokia kaip ir skilėta ir tankis tai labai plonas. Ok. Pagrindinė problema, Lina, kodėl būtent yra tokios kančios santykis su mama? Kas čia dedasi? Ar yra karminis ryšys? Karminis ryšys kaip ir ne, bet sakykime, jisai stipresnis už Ievą. Ir jie laiko taip po paduonę, kaip žasliuką. Kas jis? Tas demonas? Mama, taip. Kaip višta perekšlė, žinai. Ir kiekvienas vaikas smauktų. Tai vienu žodžiu, tas demonas kontrolierius, mes vadinam jį džeku, jisai smaugia visus šeimos narius, Alina. Taip. Energetiškai, ne? Ne tai, kad užgerkas laiko smogia, bet taip energetiškai. Ne, bet taip spaudžia. O patį tėvuką, o tėvuką? Irgi. Taip, ne. Tai čia yra labiau mamos asmeninis, tas džekas, kontrolierius, taip, demonas, ar kažkoks karminis asmeninis, ne? O tada gerai skanuoji mamą ir pažiūrim, o mama tada, kur jos siela yra susigūžusi kažkur, pakavota, apleista, ar kaip jos siela tenai? Nežinau, kažko pyksta. Dėl ko pyksta? Žmonių.
O kodėl? Turi gražią šeimą, tokias gražias mergaitės. Kas čia per? Na, kažkokie karminiai atsitikimai kitose gyvenimuose, kas privertė ją taip pasipiktinti visais, nepasitikėti nieko. Ne? Išsilietantis. Bet čia baisu, Alina, kontrolė namuose, kad tu negali prigulti, jeigu tau skauda ar dar kažkas, tu negali, tu reikia darbus daryti. Nu, aš suprantu, ūkininkam, nu, tai tenai nepasėdėsi, supranti, koja ant kojas, bet vis tiek. Nu, su tuo tokiu pykčiu, tai kiek jinai reinkarnacija eina su šito pykčiu tokiu, Alina? 230. Oho. O Džekas kiek tada su ja? Tai buvo 230 vieną kartą. Visi 2.30. Seni draugai. Tai ką dabar darom, Alina? Dabar darom didelę jai tą tokį didelę transformaciją su meilės energija, su šviesa. Didelę šviesą duodi jai, vat, motinai, nes, nu supranti, tas žiekas, jisai, tu žinai, Alina, labai gerai, kaip tie kontrolieriai veikia. Jie labai agresyvus yra. Duodi jam ten smarkiai, labai smarkiai, kad užtenka kamuoti va, šitas visas sielas aplink šitoj šeimoj. Šitoj šeimoj tau baigėsi karalystė vienu žodžiu ir kontraktas yra koks nors? Turi. Turi kontraktą, nu va. Nu tai deginam kontraktą vienu žodžiu. Deginam kontraktą ir jisai nežinosi greitai į juodą skylę per visas taiming juostas dimensijos egzistencijos. Susirenka visą save, nes kitaip sudeginsim, žinau. Su antivirusinė šviesa. Tai padėksim, kad tavo visas kontrolės baigsis. Kas vyksta ten? Iššoko. Dabar duodi dar kartą smūgį motinai. Visur į širdį, kristalai, smegenis, nu visur. Duodai biškį smūgį. Kad ten atsigautų, atsipeikytų, ką jinai daro su savo vaikais. Parodyk visą vaizdą, kaip jinai elgiasi kiekvieną dieną. Na, su jie taip pat panašiai elgiasi, irgi tai, žinai. Na, nu, bet tai gerai, jinai nešiuoja. Normalus elgesys. Ai, jie atrodo normalu čia, ne? Taip. Tas dabar sprendimas, žinai, už viską ir už visus, ne? Prisėmo sprendimas. O kaip visos, vat, kenčia, pavyzdžiui, visos dukros, ne? Ar visos dukros kenčia taip pat nuo vat, šitos tokios priespaudos? Nu, ne vienodai, bet visos kenčia vis tiek. Visos kenčia, ne? Tai duodam dabar visą šitą klasterį, nuėmam va, šitos kančios energiją, visą šitą kontrolės energiją, visas šitas traumas, visas išėmam gerai iš šito klasterio. Duodam daug, daug šviesos antivirusinės. Taip duodam, žino, kad mažo nepasirodytų. Išklumpiu, kad visos išvirstų ir atsikratytų visą šitą negatyvą. O kodėl tada, va, džekas gerai, džekas kontroliuoja, o dėl ko tada yra pavydas tarp seserų. Kodėl vat, jos net nesugeba vieną kitos mylėti, palaikyti, kokios čia per pavydas? Vat, kodėl eina sesiai pavydas, vat, Jėvai, kodėl eina dabar pavydas? Klasteris, nu to eina tas kaip gyvatė klasteris, žinai. Plėtkus kelia, ne? Trauk tą gyvatę iš viso to klasterio, Lina. Duok šviesos pompą tenai, džetą tokį. Duok tą gyvatę, viskas nežinas tą visą gyvatę. Didelis smūgis per makaulį viso merginam. Visam klasteris, ne? Siaubas. Aš nesprantu, kaip žmonės netingi vat, apkalbom užsimti savę taip, nu, tą energiją taip žeminti. Aš nesprantu, yra kitų dalykų, kaip apkalbėti ir pavydėti. Gerai, tada grįžtam prie Jėvos, visiems tiem kolbos užmanom, važiuojam toliau su Jėva. Einam žiūrėti, kodėl, kas čia dedasi su Jėva, kas čia yra su jos sanariais, nuo pat vaikystės, ko jie čia taip traška ir kodėl jinai tokia kūda, kas jie čia traukia visą energiją. 3, 2, 1, žiūrim,
kas išlenda. Žeptai. Mm. Žeptas tą patį. Mhm. Gerai. Kaip kūną išskaidytumėt. Gerai, taip. Labai sukiojami tie sąnariai kažkaip, kaip aš nežinau. Kaip žinai, išsukiota, visom kryptim išsukiota, nuo galvos iki kojų. Rubikas, rubikas, ane? Mhm. O dėl ko čia jie taip daro, Lina? Kaip čia, energija? Kaulo elastingumą žiūri ir energijas ištraukia, bet taip keturi kūnai, ne? Vienas taip išsukiotas, kitas kitaip išsukiotas, visi vis tik keturi taip išsukioti, ne, bet visi skirtingom pozicijom. Mhm. O ketvirtas kūnas irgi išsukiotas ir šiek tiek kaklą, ne, kažkaip ne visiškai lanka visą tą kūną, žinai, riečia, bet kažkaip. Kaklą tik tai viečia. Taip. Mm. Mhm. Tai dabar gerai, jei prasideda viskas nuo 12 metų mergaitį, tai o tada prasideda nuo riešų milžiniško traškėsio ir skausmų. Tai dabar žiūriu, Malina, kiek šitą informaciją šitos reptiloidinės laboratorijos jai įtakoja fizinį erdvėj tą informaciją. 75. Anuliuojam šitą patologiją, gerai, Alina. Ir regresuojam maistas per fizinį kūną. Aha. Ir dabar žiūrim tą daliniukas, regresuojam atgal. Ir kiek jinai jau laiko yra pas šitos reptus, vat kiek jinai laiko mergaitė, kiek reinkarnacijų jie taip sukioja sąnarius. 15. 15, ne? Tai dabar regresuojam atgal ir neleidžiam pradėti sukioti ir išskaidyti jos šitų visų kūnų. Pasiemam jos visą failą, susprogdinam. Na, kaip koralas atrodo šitai. Mhm. Atstatom viską į pradinę padėtį, viską. Mhm. Kaulų informacija, sanarių informacija, sausgyslių ten, nu, viską atstatom. O jie nieko neleidžia, jokių tenai kažkokių skysčių, jie tik sukioja, ne? Tik išsukioja skeletą, labiausiai skeletą. O kaip jie naudoja tą skeletą? Tai ir tą visą, kaip sakyti, raumenės, gyslas, sausgyslės. O kaip jie tą skeletą, Lina, sukioja? Jie kažkokius aparatus naudoja, kad jį sukioti? Kažkaip, o lyg būtų kažkokia tai banga, kažkokia, žinai, mm-hmm, vakumas kažkas to, kaip ir atrodo, žinai, va, tokio pozicijų, va, tie kaulai, nu, va, negauna tos informacijos susijungimo, ne, ir, va, sakykim, tas gali pasukti, ne? Medžiagų tą apytaką, ne, ir, sakykim, tas visas skystis, ne, kad skystis kaulose, bet tiesiog ta visa struktūra, nu tai Alina, struktūra. Struktūra kaulo, ne, tiesiog sausėja, nes nebėra to skyšio, sakykime, grįtai, skyšio. Nu, tai... Nesidžiūna kaip koralas koksai, ne, tai. Supratau, supratau. Regresuojam ir atstatom į pradinę padėtį, aha. Ir tas pasakymas, sako, aš taip jaučiu dalį, nugaros, klubai, kryškulis, jaučiu lyg visi kaulai degtų, dega. Mhm. Tas degimo efektas, Alina, kodėl va tas jaučiasi degimo efektas? Yra uždegiminė reakcija pasie? Yra, bet čia degimas vėl kitas dalykas, čia nenorėtų laboratorijos. Gerai. Nu tai gerai, susirenkam šmutkės čia, pas tuos reptus, pasiemam jos failą, rezetinam visą jos informaciją, susirenkam jos visus išskaidytus kūnus, prasprogdinam ir išeinam 3, 2, 1, važiuojam toliau, kur randasi Dievo. Plani.
Kur po vandeniu? Aha. Nu. Šiuo gal amfibai čia. Mhm. Gimtimų čia nėra, bet yra čia. Nėks ten kraujo donorystė. Aha, supratau. Trys kūnai čia išskaidyti. Ir duoda tą kraują tiem lysgyvėm tiem? Mm-hmm. Nu, skyčius visas beigskaisnės terpės nutraukia. Kiek jinai čia reinkarnacijų buvo? Ilgai apie 323. Gerai, susirenkam, regresuojam, susirenkam jos visus kūnus. Ir visą jos skystinių terpių informaciją regresuojam atgal, ištraukiam iš šitų gyvių, jie nieko negauna iš Jėvos. 3, 2, 1. Failas sprogdina pasąmonę ir išeinam iš šitos amfibų laboratorijos. Tai čia žemas kraujo spaudimas yra susijęs šituo? Taip. Mm-hmm. Gerai, toliau važiuojam. Kur dar randosi Jėva? Pilkiai. Gerai, ką daro pilkiai? Yra gimdyviniai kūnai. Tai kabantis maišelį, placentos, sakykime, ne? Taip. Ir tu kūnai eteriniai. Taip. Yra parazitai. Ką yra? Irgi didelė tarp organų. Tai ta kandida viską ir pilnas visko. Gerai, dedami dezinfekcinį astralinį. Taip. Nu ką, tą kandidą lino, raunam tą visą kandidą, aišku, iš visų organų, tai reiškia, atimam jai bet kokį energetinį padavimą. Jos visą tą pasąmonę kandidos irgi užšiaukiam su šviesu antivirusiniu. Tiesiog susirbiam su bleis visą kandidą ir vėlniau apie juodą skylę. 3, 2, 1. Mhm. Tai tą kandidą visas maisto medžiagas irgi suėda, ne? Taip, sugeria. Mhm. Tuos nukabinam, aišku, maišelius gimdyvinius, ten tuos maišelius visus nukabinam nuo jos irgi failą paimam. Ką dar daro pilkiai čia su ja? Toks vienas tubrų užmautas kažkoks, kaip iki to per dikaulio, ne, sakym, toks eina kaip juos, bet kažkoks, kaip toks kaip kablys, ne kablys, toks eina, ne, kaip pat išinamos, sakykim, žarnos, o taip užmautas, kaip kokia, kaip šlanga, kaip koks implantas, kaip koks per visą stuburą ir kaklą. Jis šalmas, sakykime, eina toksai, taip. Čia pilkiai montavo. O ką ten įima, ką įima energiją, įima informaciją, per tą darbą? Tas ir energija iš neuronų, ne? Iš neuronų, ne? Gerai, kabinam, nuimam tą. Iš neuronų, neleidžiam net uždėto kablio lyną visą ir tagį, ir kepurį viską ten nutraukiam. Mhm. Tas visas šalmas, aha. O kodėl jie operuota bamba? Kas ten įvyko su bamba? Pažiūrė, kas yra su ta bamba? Aš jau buvau pasisiūrimas, kaip bliurkas, koksai būtų. Mhm. Supratau. Dabar nematau to bliurko. Ok. Bet kažkaip atrodo, lyg būtų jinai pas bliurkus įkišta. Nu va. Da geriau. Kur tie bliurpė, Alina? Uh-huh. Nu savo to įskiliai. Tai traukiam. Jos tik vienas kūnas šiek ištas? Čia plokalė vienas.
Gerai, ištraukiam. Ir išmetam tą kišenę skylę. Gerai, dabar žemas kraujo spaudimas, tarp akių spaudimas, piktėjant mano veido išraiška, sukasti dantis, prastėjantis regėjimas. Kas čia, ar yra kažkokių tai... Ta visa įtampa, sakykime. Nuo mamos, ane? Iš mamos, ane? Kaip atrodo, susikaustos savo visus jausmus išraišką, ne? Ir tiesiog perima, sakykime, mamos vadelės programacijas. Gerai, ar dar kažką čia pilkiai daro su ja, su jos kūnais, ar ne, Alina? Išeinam iš tų pilkių tenai. Išeinam, pasiemam jos failą, prasprovinam tos pilkius visus, susirenkam jos kūnus. Ir tada einam, žiūrim, ar yra demoninių erdvių. Einam pasižiūrėti. Baimės tos visos savęs kaltinimai. Baimė, baimė. Einam, kiek tų erdvių? 3, 2, 1. Nu, bra, 14, ne? Nugi, čia dabar. Pala, negaliu. Bra. Jau kažkas neleidžia kalbėti, žinai. Vienu žodžiu, 14 erdvių. Aha, važiuojam iš tų erdvių. Ar yra kokono? 3. Gerai, išeinam iš 3 kokonų. Išeinam iš visų erdvių. Ar yra baseinas, ar kokie labirintai, ar šachmatų lentos? Baseinas, ne, labirintai, tai 3. Gerai, išeinam iš visų labirintų. Taip. Ar dar kažkokie kontraktai yra bažnytiniai, krikštas, komunijas, sutvirtinimas? Pririšta, taip. Pririšta, ne? Anuliuojam tada su antivirusinė viską. Išeinam iš visų demoninių erdvių. Dabar žiūrim. Mantrų kalbėjimas, Krišnai, garbinimas Krišnos, Gaudijos Vaišnavų čia suvirėnimo pasidarytas pažymėjimas. Žiūrim su tais Krišnais, ar yra kažkokias erdvės tų krišnoistų. Pažiūrim, Alina, kas ten svirbeliuoja energiją. Aštunkuojas. Aha, gerai. Nu, gerai, ta prasme, okei. Okay. Kaip jisai tenai svirbeliuoja. Kaip aštunkuolis Krišnos, kaip Krišnai. Per galvą varo, ne? Kanalas galva. Aha. Jie nekaip negali išeiti iš jo, kaip jis išlaiko visas tas būtybės, kurios ten garbina Krišną. Kaip jisai juos pavergia? Yra kažkiek... Prisijungia per galvą. Ar kaip jis to? Negirdėjau, kaip? Prisijungia per galvą. Per galvą, ne? Per kanalą, ir per galvą. Kai jūs pasijungtų, žinai, vat, interferencija būtų jos kanalai. Supratau. O vat man tu tas kalbėjimas. To, žinai, vat, aštunkojo dabar kanalą. Supratau. Vienu žodžiu, tie visi, kurie garbina Krišną ir tom visom nesąmonėm čia užsiema, aštunkojas pasijungia jų kanalą ir jis įrodo tą iliuziją, kaip šviečiasi per jo visą tą manipuliaciją mentalinę, ne? Žiauri. Bet koks garbinimas yra nesąmonė. Gerai, tai kertam tas visas kojas tenai to aštunkojo, dedam jam tenai šviesos, neždinasi. Bet kokius Gaudijos Vaišnavų, bet kokius čia pažinėjimus anuliuojam, Krišnų visokias tas nesąmonės anuliuojam. Bažnytinės kraujo dabar donoristė, Lina. Kur yra kraujo donoristė? Ar yra jį pažymėta? Pasireptis, taip. Čia dar kiti reptai? Mažoje laboratorijoje. Aha, gerai, liuks, okei. Okay. Tai dabar jei nuimam filtrus nuo akių, dabar pati mergaitė supranta, kad jai reikia dabar atsisakyti, anuliuoti šitą kraujo donoristę. Kažkaip dar sunku, bet supranta, bet kažkaip atrodo, kaip dar eitų viskas iš Lietuvoje. Ai, visa informacija, kas trukdo filtrų yra?
Nuimam visus filtrus. Dar kartą jos paklausa, kiek Jeva, tu dabar turi išreikšti savo valią. Ar tu nori toliau duoti kraują savo ar ne? Ne, sako. Nenori. Nu, tai ir viskas tada. Reptu į galvą, Lina, pasiekti. Paliegus. Paliegus, ne? Eterinė erdvė irgi. Gerai, duodam reptui į galvą, pasiemam ją ir tą visą jos nuleistą kraują, regresuojam atgal, išimam informaciją, neleidžiam jokiems gyviams pasinaudoti jos krauju. Ir kontraktą nuliuojam ir išeinam. Dabar tas jos paliegimas eterinė erdvė, su kuo yra susijęs, Alina? Su parazitais? Sakykime, tą, ką jis suvalgo, jai nieko nebelieka, o tie parazitai suėda, ne? Vertingų medžiagų jinai mažai gauna ir tos energijos nebėra fiziniam kūnui. Vienu žodžiu, viską, ką jinai deda į burną, viskas susimaitino parazitą, ne? Duodam antiparazitinį. Duodam stiprią antiparazitinį, jei gerai. Ir kiek parazitinė pasąmonė yra užvaldžiusi jos pačios pasąmonė? 30%, ok. Gerai, duodam antiparazitinę, išimam tą pasąmonę tiesiog. Ar visi yra vidiniai organai, ar visi turi savo... Dublės. Ar visi tarė? Ok. Subtiliųjų kūnų dublėrius, Alina, pažiūrim, ar visi yra. Tūksta. Gerai, susigražinam. Per viršų pasižiūrėk tą visą kanalą, kaip jos tas kanalas atrodo. Nėra kažkokių tai... Užlengtas yra žiedai. Žiedai gerai, viską traukiam. Gerai, dar kartą žiūrim ir tikrinam informaciją, visą informaciją akašiniuose rekorduose, patologijų registracijose, visokiuose failuose, kas yra susijęs su jos kaulais ir sanariais. Ar yra ir kas ten buvo, kokie anomalijos? Na, kažkaip sutraiškyti kaulai, tai būtų kažkaip pravažiuota. Kaip supras pravažiuota? Nu, kažkokio sunkaus kažkokio tai... Toks vaizdas, kaip kad sutraiškyti būtų visi kaulai, visas kūnas, ir, ne? Keletas. Ir tada kaip gulėjo, invalidė, ar kaip čia? Gipsi ilgai. Ai, gipsi ilgai gulėjo, ne? Sakykim, pasisekė, nes tu nervų nenutraukė, bet tik tai kaulai su... Sutraiškyti. Tiesiog daug lūžių buvo. Gerai, kaip tie... Ar tai kaip traktorius, kuris atrodytų, ne, kažkas tokio. Gerai, Lina, tai kaip dabar tada, vienu žodžiu, kaip atsiliepia šita vėl informacija šitos reinkarnacijos, kaip vibruoja? Na, vibruoja taip pat. Rezonuoja, ne? Tai dabar tą, nu, padarom, kad neberezonuotų šitą informaciją šitos reinkarnacijos. 3. Šitas įvykis. 2. 1. Taip. Ar dar yra kažkokių patologijų, jei užregistruota, Jevai? Yra. A, kokios? Nepaisant sanarių, ne, kažkaip kepenis inkstai ir... Kepenis inkstai? Kažkaip likas skydliukė. Per greitai dirbantį. Per greitai dirbant ir suvalko. Gerai, kas darbuojasi su šitais organais, kodėl yra tose organuose anomalijos? Čia, tai. Važiuojam, ką jie ten daro? Su dubleriais dirba. Išoriniai. Ačiū, išoriniai reptai, ok. Ką jie ten daro? Jie daro kokius toksinus leidžia, ar jie čia, ką čia jie daro, skiščius kažkokius? Nuodija. Kaip skystis atrodo. Tas kaip lašalinės paimtas. Ok, gerai.
Perpilam visas skystinės terpės, išimam visas šitas lašalinės. Atstatom kepenų darbą, išimam visus toksinus, inkstų darbą. Ar yra iš klasterio, pavyzdžiui, iš tėčio lyga eina, pavyzdžiui, tėčio yra inkstų vėžys, ar eina kokia vibracija jai? Algoritmai eina. Gerai, tuos algoritmus visus metam. Tuos reptus išmetam, Alina. Kas prie mano gerklės taip sunkiai lenda? Temas malė kažkoks. Čia kokį skreblį būtų kišęs. Žinok, net negalėjau pasakyti. Gerai, aha, kieno čia tas demonas, iš kur jis iššokęs dabar? Džekas. Aš, Džekas. Gerai, duodam tam Džekui kaušus ir tegu jis nežinasi savo skylės visas gerai. Ir nekelia čia savo kontrolės. Viskas užsidedam apsaugą. Gerai, važiuojam toliau su Jėva dabar. Važiuojam toliau su Jėva. Tai gerai, tada nuėmėm čia šitos įvykio, tos reinkarnacijos informaciją. Dabar pažiūrėjom, uždegiminė reakcija, pas jos kūnė, pas ją kūnė, jeigu yra ir tos kandida, ir ten ta parazitė, ir taip toliau, kokia uždegiminė reakcija, koks procentas, Alina? 83. Och, tu blemba. Ir ką labiausiai kenkia? Koks organas, kokie dalykai labiausiai kenkia? Kaulai, limfa, inkstai. Kaulai, limfa, inkstai. Perpilam visą limfą, skystinės terpės, visą informaciją uždegiminę. Inkstas. Su kuo dar inkstai susiję, Alina? Kažkaip. Nežinau, man eina iš kitų inkarnacijų, kažkaip, kad būtų inkstų transplantacija, ne? Kažkokio kito žmogaus. Atrodo, kito žmogaus, vat, vibruoja į tą informaciją. O gerai, tai anuliuojam šitą visą informaciją ir visus algoritmus. Aha, 3, 2, 1. Liuks, liuks, liuks. Gerai, ar jos eterinis kūnas šviesėja ar keičia spalvą? Taip, pilnėja. Gerai. Gerai, dabar kuo jinai dar taip smarkiai save blokuojasi? Aš suprantu, kad vaikystė, dabar kiek tos vaikystės traumos ir mamos kontrolė, vat kiek yra įaugusi, įsiprogramavusi pas ją? Kiek? Vat, 70%. Kiek jie vaini 70%? Atrodo, visas tas pagrindas, ne, šablonas. Tai dabar vat visą šitą šabloną einam žiūrėti, kaip jį reikia išardyti. Net atrodo, bet to šablono jinai net pasimetus. Nebemoka, atrodo, gyventi to šabloną, jeigu bando kažkaip nedaryti pagal šabloną, atrodo, nesiseka. Tai va, tą šabloną dabar reikia pats laikas išmesti, Lina, supranti? Jinai turi transformuoti, paleisti. Ir turi informaciją visiškai savo gaudyti, kosminę informaciją, o ne džeko šito, va, supranti, demono kontrolioriaus. Gerai, visus algoritmus, visas programas transformuojam vaikystės programos mamos kontrolį. Kur tie vat, visi algoritmai eina per pasąmonę, sąmonę, per biologinės smegenis? Kur dar jūs užsiregistravo? Visur traukiam iš visur. Taip. Ir paleidžia, jinai dabar, jinai tiesiog paleidžia. Ir tas savęs kaltinimas, kodėl vat jinai save kaltina?
Kodėl galvoja, kad ten nepilna vertė, kodėl nepasitikė, savęs tas kaltinimas, jis kažkas... Tai šablonai prikišti. Nu, tai krato visus to šablonus. Kam jis, kam jinai juos laikė? Tai visi žodžiai užregistruoti. Pašaipos. Aha, traukia viską. Aha. Viską traukia metą. Mhm. Dabar ta Alina pavydo energija, vat pavydo energija iš klasterio, iš šeimos, kur jėvai yra nusėdusi, kur nusėdė tas viskas. Užblokavęs, ne? Gerai, traukiam visą šitą pavydo šeimą. Maunam viską čia, traukiam, metam. Dar tas įdomus akių spaudimas, Alina, baimė, akių baimė, negali žiūrėti į kitų akis, pamatytas per video iš arti, bijau atsuktų į mano pusę aštrių daiktų, yra baimė, kas yra įvykę, kodėl jai atrodo, kad kažkas pradurs jos akis 3, 2, 1, iš kur šita baimė, su kuo susijus šita informacija. Sąjungi. Nežinau, matau, lyg tai būtų kažkim gyvenime, žinai, cirke, ko tos peilius mėto. Aha. Ir įvyko incidentas? Taip. Mm. Bet į antakį smygų, ne į akį, bet į antakį, bet čia vis tiek jau labai trauma. Nu, atsipačiau. Tai gerai, tada vienu žodžiu keičiam šitą įvykį visą, išsimeta šitą visą prisiminimą, kuris užsiregistravė Salina. Mentaliai ir pačiu akiai. Gerai, išimam. Mhm. O negali žiūrėti akis, tai tas čia demonai, ne, o tu demonai bijo. Žiūrinti akis. Vidinių demonų. A, jinai žiūrint į akis pas kitų žmonių akis, jinai mato tos vidinius demonus ir dėl to bijo, ne? Bijo. Kodėl? O kodėl jinai bijo demonų? Kodėl negali jinai atlaikyti to demono? Kodėl vat negali tos energijos atlaikyti? Kodėl bijo? Nenau, kad nepasiruošęs, kaip kad energetiškai. Mhm. Kaip pasakyti, atrodo, kad jinai neužtikmai stipri. Gerai, nepasitikisam. Kur dar slypi tas nepasitikėjimas savimi, Alina? Kas jį palaiko, viskas kas jį maitina? Mamos atnumuštas, viskas savivertė. Savivertė, ne? Kas labai nenorėjo, kad jinai darytų hipnozę, dėl ko susitrenkė smarkiai galvą prieš tai, kai jinai čia nu, pas mums parašė į kreuklę. Kas čia? A, džiai, negal, nebejokink, Alina. Džiai, kas davė galvytę. O, jai, jai. Atrodo, kad jinai trenkės būtų, žinai. Naglas. Gerai. Į kreuklę atsitrenkė, bet nahalas, nu. O kaip jisai vat ant tiek galingas, Alina, kaip vat tie demonai įgyja tiek daug galios energetinės, jie prisikupė per tas... Duodamės jiems galios. Šiaip jie galios neturi, kol mes jau neduodam. Nu, pamaitinam, nu, mes tai Alina. Duodam jie gali, bijom. Pasiduodam, nu tai visos galios atlieka jiems. Gerai, tai dabar tada dar kalam visas jos čakras, gerai, jėvas visas čakras nuo pirmos iki viršutinės, kviečiam šamanę aušrą prastumti stumoklį, 3, 2, 1. Mhm. Kas vyksta? Atėsiu visą aparatūrą. Mhm. Ir su vantam. Gerai. Sakyčiau, gal net ir temperatūrą pakėlęs, nu, kaip pat būtų pirtyje, ne? Taip tam etieriniam būkė. Ok. Nes pastoviai šalą, va, jinai pastoviai šalą. Šalą, bet, sakykime, apatinė dalis ten kaista. Mhm. Kaip pat žinai,
toks vaizdas, kaip kad ta mama nuo pat mažumės užspaudus jos pačios emocijas ir mintis, svajonės ir taip toliau, ne, savo poreikius, prikišus savo, at, nesąmonių, ne, ir atrodo, mano... tas degimas, sakykime, kurie odegikaulis ir tėtis pusiauja, ne, tai tas ir yra toks, kaip tas, kad ta kūryba, ta emu, tas emocijos, jos pačios jau, ne, norėtų lyg ir, žinai, užsikurti, bet ir vėl tas, kaip kad blokas, kaip kad stumoklis, koks jau varžoje, ne? Traukiam viską, išpalaiduojam tiesiog. Pramušam tiesiog. Emociniai mazgai, emocijai tokie suvaržymai. Mušam tos visus mazgus, išryšinėjam visus mazgus. Nukalam ir visus partnerius, ypatingai tą pirmutinį partnerį, kuris buvo agresyvus. Nukertam visus bitininkus. Kiek yra bitininkų prisikabinusi prie Dievos? Visus kertam bitininkus. Atsipalaiduoja nuo bet kokios šlangos. Dėkuojam aušai šamai. Užsukam visas tas šakras iš naujo. Sujungiam su visais meridianais. Einam žiūrėti, kiek yra matricinių erdvių, kur jinai yra išskaidyta Jėva. Kiek? 62. Išeina iš visų. Dabar pažiūrim per kojas, per rankas, teka energija, išeidinė visos energijos. Ne. Gerai, kas ten yra užkliuota? Užblokuota. Nu, tai pats laikas atsiblokuoti, išsikratyti. Kaip ten blokas stovi? Kur blokuoja? Per riešus blokuoja? Tiesiog alkūnėm tas kelias. Kaip kad, žinai, nueina nuo visų pirštų iki alkūnų ir sustoja. Ne? Supratau. Atsukam, išrimam tos visus blokus. O tas, sakykime, negi, kuri turėtų pramušti nuo alkūnių iki priešų pirštų, neprasimuš. Nu, tai va, dabar užsukam dabar viską. Užsukam jai viską. Bitinkus atjungiam, iš tų visų erdvių išėjom. Ar dar yra kažkokie angarai, laivai, kažkokios erdvės, juostos? Mantidė, eina pas Mantidė. Ką ten daro? Gimdyvės yra, inkubatorius laiko. Nu, aha, nukapojam. Ir išmenam. Išeinam ir iš tenai. Gerai. Dabar viską, Alina, sinchronizaciją jungiam. Sinchronizuojasi sąmonė su pasąmonė, be filtrų. Sinchronizuojasi jos smegenys abu pusrutuliai. Sinchronizuojasi visos psichologinės sistemos. Dar kartą pažiūrim hormonų veiklą ir skydliukę. Dar kartą girdėjai, pažiūrim, skydliukė ir hormonų. Taip, ir hormonų veiklą, taip girdėjau. Lauk, aš turėt nespėjau atjungti tavo inkubatorį. Gerai. Ir neuronai. Gerai. Susirenkam viską jos, visas pasąmonės. Einam į švarę erdvę. Va, dabar skydliaukė ir hormonų veikla kažkaip atrodo. Kažkoksai tai būtų per DNR kažkoksai sutrikimas irgi. O čia kas čia tai? Aš girdžiu, aš noriu klausti. O čia tie kažkaip DNR per DNR, bet kažkaip ne nuo klasterio, bet kažkaip nuo jos praeitų gyvenimo. Kažkaip su skyliukai ir hormonais jie kažkaip dažnai žinok. O kas čia įsikiša? Čia įsikiša tie, kur moduliuoja mūsų DNR?
Tas, kaipgi vadinasi. Ne, šiaip, tai kažkaip įsikiša išorinį, žinau. Aha, o kodėl? Dėl kokios kažkaip jie ir su to svoriu, ir su tuo, ne, va, tai čia labai išbalansuoja. Kad kūda ir aukšta, tai kažkaip dažnai reinkarnacijose būna, ne? Kūda ir aukšta, ar ne? Mhm. Ir tas skeletas toksai pasidaro. Mhm. Ištysės, ne, toksai ne vientis, bet atrodo ištemtas, ne? Bet tas kaulo struktūra atrodo irgi išsitempia ir tada būna skistesnė, ne? Taip, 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 taip. Taip. Tankis. Mhm. Ar yra užregistruotos kokios osteoporozės, artritas, artrozės? Yra. Yra, ne? Anuliuojam, čia. Kažkaip nuskydukės. Čia reikia susimti būtinai su endokrininė sistema ir visų kūno valymu ir stiprinimu grinai kaulo bone system. Mhm. Čia labai rimtai. Mhm. Jeigu nenori sulūžti. Taip. Gerai, Alina, tada aha, tuos reptus išmetam, atstatom tą DNR ir visą kodą dėl skydliukės ir tuos visus hormonus. Hormonus vėl suhormonizuojam viską teisiklingai, taip kaip jinai išėjo iš šaltinio. Ar yra skiepų poveikis, vat, nuo vaikystės, kūdikystės, visus skiepų poveikis, tuos toksinus išimam? Taip. Išeinam iš visokių burbulų reptų. O močiutė, kuri išėjo. Ir dar kolbos krešas. Kolbos krešas. Aha, gerai, einam prie tų kolbų. 3, 2, 1. 6. Gerai, išeinam iš visų kolbų. Išmetam, pasiemam jos failą. Ar močiutė, kuri mirusi, jinai išėjusi, yra į portalą? Mhm. Taip. Gerai. Nu, ką tada? Važiuojam, išeinam iš visų burbulų. Pandžio ir kviečiam Zanru. 3, 2, 1. Zanru, labas rytas. Labas. Nu, tai mūsų javutė dabar iš kur čia atkeliavo. Gražuolė. Panašia, aha. Panašia lemūrė, panašia, panašia. Kągi lemūrė veikia, kuom užsiema, ką dirba? Kristalai. Kristalai. Taip. Ir ką veikia su tais kristalais, jos užkrauna, kaip čia su jais? Taip, užkrauna. Mhm. Su delnais užkrauna. Mhm. Savo vidinį ir kosminį energiją. Supratau. Kaip pakeistų užkrautų per degusias lemputės. Mhm. O dabar šitas meniškumas, kūryba, meniškumas su tom gėlėm, kuriam dabar augina, daro. Čia kaip, čia yra tinkamas dabar darbas, tinkama, vat, hobi, arba netgi, kad į veiklą perauktų, ar jai tinkamas, vat, čia darbas toksai, kūrybinis. Jei tai patinka, bet kokia kūryba jai ir tinka. Bet kokia kūryba, mhm. Kiek atliko reinkarnacijų Ieva čia žemėje? 1975. O kodėl jie čia taip interferentai lenda prie jos kaulų struktūros? Dėl kokios priežasties? Tai, kad sakykime, jos kaulų yra pati silpniausia vieta. Pati silpniausia vieta. Reikia stiprinti kaulus, ar ne? Mhm. Gerai, tada Zanru, ačiū, dėkui už informaciją, Lina, imk burbuliuką, Ieva integruojasi savo burbuliuką, einam pas lemūrus. 3, 2, 1. Mhm. Kur yra avataras, kaip atrodo? Laksta tokia judri, laksta prie kristalo, kontroliuoja visos teritorijos kristalo. Ten yra daug kitų, dar ir kitą patį darančių, ne? Taip, kiekviena pasiskirsto kažkaip plotus. Mhm. Ir kaip ten tie kristalai užsipildo? Gerai, tai Alina, dabar biškį apie kristalus tada pasižiūrim. Tuos kristalus jos užpildo, pakrauna ir ką tada tie kristalai vibruoja, jie palaiko harmoniją, palaiko skūdą, ką jie daro? Tai harmonija ir tą, sakykime, tiesiog skūdą tą, ne?
burbulą. Apsaugą, taip. Teritorijos tą burbulą. Kad neprakalta, neinterferentai, supratau, supratau. Kaip atrodo jos avataras? Tokia kaip ir žalia spalva, daug dominuoja. Žalia kaip irgi kūda. Taip. Lemūra kaip tos vandenėlės, irgi kūdė aukštį. Taip. Tai tiek, kad lemūra kažkaip be plaukų, ne? Tai dabar kaip Ieva jaučiasi, vat, stovėdama prie savo avataro, ką jinai nori paklausti, kur, kas jie domina, kokia informacija, kokia kosminė informacija. Kaip maksimumą ištrauti iš avataro, nu, kad maksimumą duotų avataras, jei viskas sugražintų, kas kuri trūksta tiesiog tą visą, visus blokus, kas jie blokuoja būti savimi, ne? Ir savo nuomonę, tai va dabar... žinai, vat, palaikyti. Va, norėjau mentalą, va, paprašom, būtent pakrauti per kristalus ir jos tą mentalą, ir jos tas pirmas tris čakras, tą realizaciją, materializaciją, finansus, va, sėkmę, kaip jai dabar, ką dabar, pavyzdžiui, jos avataras daro, kaip atstatyti jos va šitą disbalansą, kuris įvyko žemės reinkarnacijose. Ja, pasiėmė tokius du kristalus, bet kurie susijungia vienas su kitu kažkaip per smilkinius. Kažkaip integravoji. Ne visiškai per spilkinius, bet iš šonų, žinai, o taip aukščiau ausų kažkaip, kad, žinai, nežinau, integruotų kaip kokia tai kristalas, kuris paskui ne pat ištirpsta ir virsta energija, ne? Vat aš taip pat subalansuotų jos tą mentalą. Labai gerai. Ką ten dar daro? Čia mentalą, paskui kitą kristalą įdėjo. Gerklė širdį. Va, išraiška, ne? Ja, paskui pirmas tris čakras irgi. Tris skirtingus kristalus. Kurie paskui virsta kaip koks kamuolys, ne, energija tokia, kaip masė, ne? Ir užsipildo. Ir išlydo, sakykime, tą visą dervą. Va, matai. Tos vibracijos visos, o ne kristalo informacijos. Ir išgrįdina, kaip atrodo, tai palieka kosminį informaciją ir jos pačios informaciją nieko daugiau. Nu va, kaip man. Kaip Ieva jaučiasi? Jei verkia, džiaugiasi. Nu va. Sako, aš taip ilgai laukiau. Tokio atpalaidavimo, žinai. Kaip kažkokį korsetą, žinai, atrišti. Susispaudus, susiveržus. Kontrolė. Nu, baisus dalykas, Alina, kontrolė. Nu, čia, kaip, žinai, mentalinis pjūklas pastovi. Žiauriai. Namuose kontrolė, vat šeima. Supranti, ateini šeima, ateini klaster ir su tam va taip valgėsi. Siaubas, nu. Ir taip reinkarnacija iš reinkarnacijos. Dabar jinai viską paleidžia. Eina irgi pasimaudo šaltinėje. Tiesiog vienas eterinis kūnas gali likti čia su avataru. Keistis informaciją, aksesuarais. Prisiminti, vaikščioti po savo vat, vietą, teritoriją, tą. Prisiminti visas vibracijas, tą savo pasitikėjimą savimi, atsipalaiduoti, nesupranti tą kontrolę iš mamos. Ir pati dabar tokia perfekcionistė, nereikia būti perfekcionistė, reikia būti labiau flexible, labiau lankščiai. Visur, supranti, visur galima išlaviruoti, bet reikia, nu, kaip ir pastovėti už save. Nu, tai dėkojama. Perfekcionizmas, ne, bet irgi iškreiptas perfekcionizmas, net neteisingas. Aišku.
Tai va, apie ką ir eina kalba, tai. Nu, ne pagal ją, atrodo, kad kažkas turi būti padaryta, bet atrodo, žinai, kiekvieną dieną reikia arti, ne, sakykime. Mm-hmm. Jis pati net nežino, ką daryti, sakykime, namuose, namais. Nes atrodo, ir namuose kažkaip nekyla kažką daryti. Mm-hmm. Ir dažnai atrodo, copy-paste iš mamos tas daiktų kaupimas. Mhm. Gerai, dabar tada padėkojam avatarai, pasiemam Jėvą, grįžtam atgal, dimensionalinė harmonika, 3, 2, 1, išvalom konkorėžinę liauką, trečią akį, širdį sujungiam, integruojam jos kosminę lemūrės DNR. Mhm. Nu ir kiek yra blokų, autoblokų, autolimitų, autoprogramų. Oda, nuolausiai kelių. Nu, nu tai jie būtų sakyti, ką dabar tu... Kiekvieną dieną, kaip žinai, kiek žiedus mauto. Ar savartino tau dar šito reikia, ar ne? Kaip tu, kaip tu manai? Ne. Ar jau pats laikas paleisti? Tai. Nu tai ir mes, kai šiukšlyną juodą skylę, davai, sirbeliuojam. Meta. Mhm. Išsimėtė? Gerai. Dabar taip, kas yra su jos finansai, kaip atrodo finansinė matrica? Ko čia taip smarkiai užspausta? Išsekta elementas, bet sakym, iš mamos. Mm. Aha. Tai džekas čia kontroliuoja? Ir džekas ir taip atrodo, jeigu jinai dirbtų nemenišką darbą, bet kažkokį kitą, būtų visai kitaip, ne, sakykime. Jis turi arti. Mm. Nu, tvarsime, mamos įdėkta programa, kad jinai turi arti, o ne kūrybiškai pragyventi. Kūrybos, tvarsime, iš kūrybos nepragyventa, ne? Ir atrodo užblokuoja taip ir kūrybą. Ir iš tikrųjų taip finansų užblokuoja. Ne? Turėtų arti taip, kaip ir jinai arė, ne? Ir dirbti ne, nu, nemalonų darbą, nepatinkant. Gerai, tai dabar metam šitas visas programas, sudėginam, atstatom jos finansinę matricą, užkuriam viską, užkuriam auksinę energiją tarp abiejų pusų ir toliu. Atidarom daug galimybių. Atidarom daug galimybių. Dabar žiūrim, kaip su tuo finansavimu, kaip su tuo finansavimu ir tėvai vis tiek, jei nori kažkokią sodybą įgauti. Pažiūrim, kaip čia su ta sodyba tada, Lina, kas čia, kokie čia reikalai. Vat jei gaut sodybą ir tenai grinai auginti tas gėlės, daryti tas kompozicijas, plėstis vienu žodžiu. Kaip čia dabar? Iš dalies, sakykime, ta sodyba, kaip ir tėvai patys irgi atrodo, lyg ir džiaugiasi tuo projektu, ne? Iš dalies, nes, sakykime, atrodo, dirba tą patį, ką ir beveik jie darytų, ne, sakykime. Mhm. Mm-hmm. Dar savo ir kokį sodelį, darželį turėtų ir ta, ne? O kažkaip tai jie čia pririštų, kontraktas ar dar kažkas tai? Bet kažkoksai kontraktas tai būtų, kaip iki, sakykime, nu, vat, iki gyvenimo galvos, sakykime, juos prižiūrėti, vat, čia tai yra tikrai tas toksai, sakykime, ar jie nori jai įtikti, kad paskui, žinai, vat, kaip jis sako, gyveni, kad tai, žinai, laikas juos prižiūrėti, kad būtų, jie būtų namuose ir būtų prižiūrimi jos, ane? Mhm. Supratau. Čia tokia, žinai, vat, moneta su dvigubu tokiu, žinai, vat, pririšimu. Tai ar jie čia apsimoka taip iš viso? Nu, bet ar taip nebus vis tiek, tikėsis jie to? Uh-huh. Niekas kitas neapsims, o jinai, žinai, vat iš vat gailėšio priems. Mm. Nu, sakykime, tos kitos sesės nusiplaus rankas, ane, nuo šito rūpešio. Ir kas belieka, taip, taip. Čia kaip ir kiekvieno šeimoje. Visi nusiplauna, lieka tik tai vienas. Mhm. Uh-huh. Gerai, tai čia yra jie užprogramuota šitaip, kad jinai turės tėvus prižiūrėti senatą. Nu, kas tą programą įdėgė? Traukiant tą programą, Vilnių. Kažkaip ir pat savęs toksai vat, programavimas, ne? Kodėl? Mhm. Kaip kad atrodo, ar tai nujaučia, nei taip, ne? Mhm. Ir tėvų va, toksai, vat, kaip pasakyti, jau
Ne kad nuosprendis, bet toksai, kaip kad jie pasirinko ir kad jinai prižiūrėtų juos. Toks kaip prikabinimas, ne? Toks kaip, nežinau, kaip vežimas koksai būtų. Ne, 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 jokių vežimų. Man kaip prostentų. Tai pinigų turi, gali teiti globos namus, tada, nu, viskas liuks. Siau. Nu, Alina, negali visą gyvenimą kontroliuoti, nuo vaikystės kontroliavo ir senatvį kontroliuos, nu, tu jau palki. Nu, nesąmonė. Tai su pensija išlaikys tas slaugas, galės namuose būti slaugom. Taip, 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 taip. Nereikia apsikrauti. Visą planą, jinai pa, in visą planą vienu žodžiu pasikeičia ir dabar žiūrės. Savo gyvenimą visiškai. Būtent, čia nesąmonė, čia nereikia, čia tada geriau išvažiuoti užsienį ir viskas, ir nematyti ir sakyti, aš gyvenu užsienį, visu. Čia supranti, nu, tokių vat kontrolierių tėvų, kurie suėda save ir suėda kitus. Nu, čia nenori jie nei keistis, nei pasikeisti, nei kažką kitaip mąstyti. Nu, nieko, Lina, nieko. Ir mes negalim sakyti, kad mes turim būti aukos. Ne. Jeigu kad turės vaikų, jos vaikai irgi taps aukom tokių senelių. Supranti? Va šitą visą scenarijų jinai įsimeta. Dabar pažiūrim, kokią galimybę jai gauti tą būstą sodybą. Vat, kiek yra šansų jai gauti sodybą? Pažiūrim, 3, 2, 1. 42. Kas trūdo atrasti sodybą? Teisės. Na tai, pavydė jau dabar, ne? Aha. Gerai, eimam šitą pavydo energiją, neutralizuom visą šitas intencijas tiesiog. 3, 2, 1, pritraukiam daug galimų sodybų, kurinai galėtų savo veiklą atidaryti ir daržus, ir gėrybės auginti, ir paveikslų gaminimų, ir gėlių, ir nu, vienu žodžiu tinkama veiklai. 3, 2, 1, ištaškom bet kokią kliūtis, kurios trukdo pritraukti sodybą. Ar atsiranda sodybos, Alina? Gerai, labai gerai. Okay. Dabar dar kviečiam jos vaikiną ir žiūrim, kas yra su tuo vaikinu. Ar čia yra pakištukas, ar čia yra jos, kaip čia pasakyti, gyvenimo žmogus. Ko jis ten toksai matricinis ir ko jis toksai, ko jis dar taip nerimsta, jam vis dar reikia demonų ir vėl. Kaip pasakyti, ne? Sunku atsiplėšti, sakykime, nuo tos matricinio pasaulio, ne, kad ir, kaip pasakyti, gyvenam, okei, žinom, kad atsibunda mane, bet vis tiek kaip tai toksai programavimas yra, patinkančios dainos, koncertai, sakykime, tu žinai, bet sakykime, nu, ta muzika, sakykime, dar veža, dar tarp žmonių noras pabūta, ne, nu, vyrai vėl kitaip ten tą. Paūšti. Gerai, bet jis tenai programuotas, jis NASA supranta, NASA pasitiki, ta, na, jam čia apie menulį jokių pasako, nepasako, apie viską jis netiki. Pažiūrim, koks pas yra filtras, duodame didelį ten tą mėsmalytę, jam taip smarkiai, Lina, kad visi filtrai išdegtų, visų nazų, visų menulių, visų šitų nesąmonių iliuzijų vidrodinio pasaulio. Ir viskas jam atsidaro dabar visas kosmosas. Trenkiam per kanalą, susijungia su kosmosu. 3, 2, 1. Taip. Ar jie vienas su kitu vibruoja vienu žodžiu harmonijoje? Kaip čia vyksta viskas? Sakykime, ne visiškai pilnai. Sakykime, jinai užsidaro, nes nejaučiu, sakykime, to, ant tos pačios bangos, ane? Ant to pačio supratimo, bet, sakykime, kažkiek energetiškai atitinka vienas kitam, ne, bet kaip būtų 100% atitinkantis, ne. O kas pati, jinai visiškai taip ir neatsidaro, tiek emociškai, tiek vidiniai, ne? Aha. O kas jai trukdo atrasti, vat, grinai tikrą gyvenimo draugą? Tas formatavimas tėvų, ne? Šablonų. Supratau. O tai dabar, žiūrėko, tai dabar va tas libidas, jos ir va ta visa seksualinė energija. Ne, ne, bereikalo nenori jos išnaudota, ne, kai jaučia, kad kažkas, sakykime, nu, netitinka, ne? Kad visiškai 100% netitinka vienas kitam ir atrodo,
išreikvoti be reikalo nenori, nes taip energija jau išreikvojama, atimama, ne, iš jos. Atrodo, paskutinė, jeigu išreikvos be reikalo, irgi atrodo, nu, tas. Tiesiog, tu sakykim, tas fizinis, at, na. Ar tai kvapas erzinantis, ar tai, žinai, va, tiesiog, nu. Supratau. Gerai, o tas kažkas veikia, ne? Uh-huh. Nu, tai vat pasąmonės lygmenį, kas ją atmeta nuo šito vaikino. Tai vat ką pasąmonė nori pasakyti? Jie eiti su šito vaikinu, ar jie iš viso nutraukti santykius su juo? Ar čia pakištukas ir nieko gero nebus? Kas čia yra, Alina? Nu, taip, nėra tos visiškos, sakau, 100% sinchronizacijos, o ne tai pasąmonė sako, nu, kaip pat nesako, bet taip, taip, taip. Iš vidaus jauti tą tokią atmetimą, nes nejauti 100% tavo žmogum. Mm-hmm. Nes labiau tokia kaip broliški santykiai, neatrodo. Bet ne kaip vyras ir moteris. Nu tai gerai, tie broliški santykiai kur nuves? Toli nenuves. O jisai, pavyzdžiui, o iš jos, o iš jo, iš berniuko, vat iš jo, pavyzdžiui, vat pusės, kiek jisai, kiek jam yra svarbi Jėva? Nu kaip, yra svarbi, bet, sakykime, jie turi, turintis irgi savo, sakykime, tų nuostatų ir pirmenybė, ne? Turga mm-hmm. net ir tos pirmenybės apeitų Jėvą. Supratau, supratau. Dar jauni, žinai. Nu taip, bet jam atidaro Malina visus kanalus kosminius, kad jisai negalvotų dar kaip robotukas, nes jisai pakol kas gyvena robotukas. Robotuko lygmenį pakol kas šiuo metu jisai. Jis elgiasi kaip robotukas, supranti? Jis dar nesuprato iš viso, kas čia dedasi aplinkui. Nu matai, visa šeima jau susiskėpino, bet jisai atsilaikė vien Jėvos dėka. Tai va tik tie kažkas viduj. Tai jį papurtom smarkiai per tą mėsmalę, žinai, kad jam biškiai atsibūstų daugiau kosminės atminties. Ir tada gal jie atras labiau tą bendrą kalbą, supranti? Nes kai tu nebeturi bendros kalbos, čia irgi viskas atitolsta, Lina. Taip. Jam ten finansai, kodėl jam tie finansai? Nu taip, nu. Jis nori ramybės ir jis nori sodybą, jis nori gyventi mieste. Jis nori eiti koncertą, jis nori pabūti ramybėj namuose. Kažkur išeiti gamtą. Nu, tai du skirtingi opozit, supranti, Alina? Kiek gali tęstis tas opozitas? Gerai, tada viskas, tada per mėsmalytę, visą šeimą, Jėva ir jos draugas, tada einam į džekudzį. Atsidaro jinai visus kelius, atsidaro visas galimybės tiesiog. Išmeta bet kokius pavydnikus, pavydą iš išorės. Įtakojimą ar kažkokią manipuliaciją mentalinę. Ir dar kartą pažiūrim, ar nėra jokių daugiau karminių ryšių. Ne, karminių ryšių nėra. Nu va. Tai ką dabar Jėvutės pasąmonė nori sau perduoti? Ką jinai nori pasakyti? Ką jinai nori, vat? Sako, dabar, taip kaip dabar yra, sako, jaučiuosi tokia lengvesnė, kai nebėra spaudimo iš kažko kito, reikalavimas tas labai stiprus. Atrodo, lyg dabar priimti savo sprendimus, sakykime, reikia išmokti vėl viską iš naujo, eiti pagal savo nuostatus. Tai sako, nu, bus sunki pradžia. Mhm. Nu, reikia treniruotis, reikia kontroliuoti kontrolę. Pati save turi kontroliuoti. Mhm. Taip, taip, taip. Ir reikia išmokti pastovėti už save, kažkaip išmokti ir atsiskirti nuo šeimos egregoro, pasitengti kažkaip išgyventi pačiai, kad nereikėtų būti priklausomai nuo pinigų vat, išlaikymo iš tėvų pusės, žinai. Vienu žodžiu, nu, reikia darbuotis. Dabar duodam didelį sprogmenį, Lina, jos namuose, vat, tėvų namuose, kad užsidarytų visi portalai demonų ir kad tas džekas kontrolierius nebeturėtų jokios galimybės ateit. Visus kontraktus sudeginam, o mamą įdedam į didelę kolbą ir tenai smarkiai pakratom ir duodam daug meilės energijos, kad jinai suprastų, kad gyvenimas gali būti kitoks, o ne vien tik tai kontrolėje.
kad jin pati atsipalaiduotų ir eitų pailsėti. Pailsėti, pasimėgauti gamtą, atlikti darbus, ką reikia atlikti ir pasižiūrėti gamtą kitokiomis akimis, ne kontrolės akimis. Mhm. Dar Jėvas, pažiūrim tą donų taliną, ar viskas tenai susijungia? Susijungia. Ar jinai įsižeminusi žemė ir susijungusi su kosmosu? Nu va. Gerai, Alina, ačiū, fainių hipnozė, Jėvutė, didelės sėkmės.